apsimokykite šį arpedžio variantą. Kaip matote, užgaunu bosus ir pirmą stygą kartu, tada antrą stygą, trečią, su nykščiu vėl ketvirtą stygą, trečią, antrą, ir vėl su bosu kartu pirmą stygą. Arpedžio net trys bosai. Vienas, antras. Jie suteikia tam tikrą piešinį. Tai yra keturių ketvirtinių arpedžio, kadangi aštuoni garsai vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Kurie aišku kartu, bet vienas po kito eina aštuoni garsai. Štai naudojamas bet kurio. Dainoj galite panaudoti, kur yra panaudotas keturių ketvirtinių ritmas. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.